toks labai platus klausimas, nes aišku, skausmas tai yra pirmas dalykas, nes nu, mes neturim jausti, kad mes turim akis. Taip? Tai skausmas yra numeris vienas ir jeigu atsiranda skausmas, reikia žiūrėti. Antras dalykas, vėlgi ženkliai pablogėjusi rega, ypatingai viena akimi. Tai jeigu žmogus visą gyvenimą buvo gerai matantis ir staiga pajuto, kad kita akim mato blogai, vėlgi tai reikia tikrai nelaukti ir negalvoti, kad praeis, nes greičiausiai nepraeis. Jau tada jau reikia žiūrėti. Va. Ir aišku, visi paskui kiti simptomai. Tai vėlgi ašarojimas, dėmių matymas kažkoks regėjimo lauke. Ypatingai centre tamsios dėmės atsiradimas, reikia žiūrėti. Spalvų sutrikimas, dvejinimosi atsiradimas. Tai umus dvejinimasis, kaip taisyklė, žmonės visada sieja su akimis, bet tai iš tikrųjų yra neurologinės problemos. Tai greičiausiai bus smegenų pažeidimo kažkokie požymiai. Tai visada vat, šitie dalykai ir juos reikia atkreipti dėmesį ir nelaukti. Jeigu mes turim stabilų tašką, stabilią dėmę ir ypatingai pačiam centre, žiūrim į tris raides ir vidurinė raidė yra uždengta tamsia dėme, taip, tai čia jau greičiausiai bus rimta bėda. Plaukiojančios musytės, voriukai, voratinkliai, tai didžiaja dalimi nieko pavojingo, tačiau tai gali būti ir rimtesnių problemų požymis. Tai visada, jeigu žmogus jų nėra turėjęs ir atsiranda staiga ūmiai, visada reikėtų pasitikrinti. Jeigu žmogus ten visą gyvenimą jautė plaukiojo dvi musytės kažkur ir atsirado trečia, nu tai greičiausiai nieko baisaus.